Sveiki, brangieji, reikia dviejų brokerių ir dviejų asistentų. Šiuo metu mums reikia Šilutė, bet šiaip reikia, galit kreiptis, registruotis visuose Lietuvos miestuose. Bet šiuo metu skubiai reikia Šilutėje, reikia dviejų brokerių ir dviejų asistentų Šilutėje. Kodėl taip skubiai reikia? Priežastis labai paprasta, Šilutėje mes norim biškutį stipriau pasidarbuoti, nes turim tikslą mūsų pirmajam brokeriui pagal naują sistemą. Baigėsi nuomos sutartis ir jis norėjo nuomotis kitą butą. Tai aš pasakiau, kad tu geriau nesinuomok, o nusipirk 3 kambarių butą. Nu tai va, mes forsuojam, kad jisai per 2 mėnesį darbo nekilnojamam turte jau nusipirktų Šilutėje 3 kambarių butą. Tai va, aš jam padedu. Ir norim stipriau paspausti. Yra Šilutėje dar pora agentų ar brokerių kažkokių, kur bando dar šiek tiek sudaryti mums konkurenciją. O mes, kadangi kur jau užeinam, tai konkurencijos per daug nemėgstam, tai susitvarkom informaciją 100%, tą galite pamatyti mūsų logotipe. Taikinys ir 100%, ar ne? Na, dabar kokių reikia žmonių? Žinokit, nuskambės labai paprastai atrodytų. Bet ne taip paprasta tokių žmonių atrasti. Mums reikia darbščių ir sąžininkų žmonių. Viskas. Trumpai. Darbščių ir sąžininkų žmonių. Ir atrodo, nu taigi pilna tokių žmonių. Nu, taip tik tai atrodytų. Taip tik tai atrodo, bet iš tikrųjų tai netiesa. Tikrai atrasti darbščių ir sąžininkų žmonių, kurie neieškotų pasiteisinimų, kurie nemeluotų, tikrai yra sunku atrasti. Tikrai tokių sunku yra atrasti. Nu ir aišku, dar kadangi pas mus mokymai yra apmokami, reikia mokėti, tai dar reikia, kad žmogus turėtų pinigų. Bet tie apmokymai yra niekas, lyginant su to, kokios naudos gauna žmonės, kurie pradeda dirbti. Ar ne? Ir dabar kokia nauda? Visų pirma, dabar kodėl, kokia nauda ir kodėl reikėtų paskubėti? Tai visų pirma, dabar aš su Šilutė gal savaitę, nu gal maksimum 2 dirbsiu tik tai su Šilutė. Mes dirbam visoje Lietuvoje, bet su Šilutė dirbsiu labai stipriai, nes mūsų pirmas brokeris pagal naują koroninę sistemą, jam prireikė dabar nusipirkti 3 kambarių butą ir aš pažadėjau, kad jam padėsiu stipriau pasidarbuoti. Tai vat, Šilutėje aš dabar skirsiu daugiau dėmesio. O taip jau yra, kas dirba su manim, pastebėjo, kur aš daugiau dėmesio skiriu, kam padedu, ten einasi reikalai žymiai sparčiau. Nu, turbūt nenuostabu, ar ne, 26 metai tarptautinė patirtis. Tai va, jums tokios ir automatiškai jums atsiveria galimybės. Visų pirma, greičiausia, kad Šilutėje jau vietų nebebus, nes ten tikrai nedaug, kokių 5 brokerių maksimum reikia, ir tai kiti galvotų, kad čia yra netgi per daug dar, ne? Tai va, ir šiuo metu jums būtų didelės galimybės. Uždirbti galima nuo 2 iki 10 tūkstančių eurų. Va, jūsų šilutiškiai žiūrėkit kitus mūsų video įrašus. Žydrūnas per pirmas 5 dienas nuo vieno sandorio padarė 3300 eurų. Per pirmas 5 dienas, kai jo atlyginimas prieš tai buvo 1000 eurų per mėnesį už sunkų fizinį darbą. Ne? Tai va. Tai žodžiu, jums čia būtų tokia gana, bet paskubėkit, tokia gana reta galimybė. Gera galimybė padaryti naują karjerą, išmokti ir gerai pasidarbuoti. Ne? Situacija rinkoje, jeigu kam įdomu, situacija nekilnojamo turto rinkoje yra bloga apskritai. Ir ne tik tai nekilnojamo, dėl tos koronos, dėl to, kad žlugdomi smulkus ir vidutiniai verslai, situacija ekonominė bendrai yra bloga. Bet būtent todėl, kad mes teikiam kokybišką ir labai reikalingą paslaugą, galim atlikti darbą geriau negu bet kas kitas Lietuvoje. Būtent todėl ir šiuo metu, kad žmonėm yra blogai, kad įmonės bankrutuoja, kad žmonės priversti parduoti savo, sakykime, papildomą, kur turėjo daugiau nekilnojamo turto, yra priversti parduoti, kur turi didesnį plotą, mažinasi mažesnį plotą. Žmonės traukiasi, visapusiškai traukiasi ir aišku, turto pasiūlo yra daug, jie patys negali parduoti. Todėl mūsų įkainiai mes esam patys brangiausi ir aišku, kiti nenori mokėti ir kenčia. Bet jiem, kam reikia, o dabar daug kam reikia, tai mes darbą turime dabar daugiau negu kada nors anksčiau. Nesvarbu, kiek valandų dirbtume per parą, mes nespėjom suktis. Todėl mums reikalinga pagalba, reikalingi asistentai. Visoje Lietuvoje reikalingi ir Klaipėdo asistentai, reikalingi asistentai Tauragėje. Mums reikalingi
brokeriams asistentai. Kodėl? Todėl, kad brokeriai labai tvarko svarbius ir brangius reikalus ir labai daug uždirba. Žiūrėkit, gidas iš Klaipėdos, pasižiūrėkit video įrašą. 4 pardavimus per dieną padarė ir už bendrų pajamų padarė 13 su viršum tūkstančių, jisai uždirba 8 tūkstančius eurų. Eikit pasižiūrėkit jo interviu. Taip, kas dar? Kokių žmonių? Šiaip apskritai rusiškai kalbančių žmonių. Mes ruošiam komandą, netgi apmokymus darysim rusų kalbą, kad galėtų žmonės pradėti dirbti Rusijoje, Kaliningrade, Sovietske. Žodžiu, pajudėsim į Rusiją ir rusiškai kalbančią rinką. Ne? Nes yra daugiametė patirtis, žmonės iš manęs tą patirtį perima ir labai staigiai progresuoja. Tai nėra ko laukti, mes judam ir į kitas šalis, ne tik tai Lietuvoje. Komerciniais objektais, kas nori dirbti, su namais, brangiais būtais, su komerciniais objektais. Tik tiek, kad komercinių objektų, kas norės darbuotis, apmokymai kainuos 10 tūkstančių eurų ir turi būti mažiausiai 10 žmonių komanda, kad aš pradėčiau dirbti. Ne? Tai va, žodžiu, kas nori rimtai su komerciniais objektais pasidarbuoti, 10 tūkstančių eurų apmokymai ir pagalba, ne tik tai apmokymai, ten vyksta ir pagalba, ir darbas. Ir apmokymai, viskas vienu metu. Tai su komerciniais objektais nuo vieno sandorio jūs uždirbsite 3 times daugiau, negu kad sumokėsit už apmokymus ir pagalbą. Su namais ir brangiais būtais būtų 5000 eurų. Va, šiaip apmokymai šiuo metu kainuoja nuo 1000 iki 10000 eurų. Tendencija yra tik tai brangti, pikti ne. Jeigu kas žiūrėjot pirmus mano pranešimus prieš 2 ar 3 mėnesius, tai apmokymai buvo nuo 500 iki 5000. Dabar pakilo kaina nuo 1000 iki 10000 ir tai jau kiti žmonės laukia, aš negaliu jų priimti, nes tiesiog nesuspėjau įvedinėti. Reikia, yra gana sunkus darbas, jeigu pastebėjot, mano net balsas yra pakimęs jau kurį laiką. Ne? Dabar, kodėl siūlyčiau paskubėti Šilutėje? Kas norit Šilutėje rimtai darbuotis? Kituose miestuose viskas tvarkoja, gali tekti dar ir palaukti, nes yra registruojama eilė. O Šilutėje reikėtų paskubėti, kadangi dabar reikia, vėliau nereikės. Šilutė negubinė, vėliau tiesiog nereikės. Čia viena priežastis, tiesiog mums nebereikės. Ateisit už 2 savaičių, už mėnesio ar už kiek, mums tiesiog Šilutėje žmonių nebereikės. Turėsim pilną, stipriai veikiančią komandą ir mums tiesiog daugiau žmonių nebereikės. Toliau. Aš dabar padėsiu Šilutėje, sakykime, 1 savaitę labai stipriai su Šilutėje pasidarbuoti. Pats dalyvausiu sandoriuose, pats vesiu derybas, pats pasirašinėsiu sutartis ir automatiškai, kai aš dirbu, kur aš bedirbčiau, rezultatai yra labai geri. Va, pasižiūrėkit pas Gitą, kokie rezultatai buvo Klaipėdai. 4 pardavimai per dieną. Kas čia gavosi? 8 tūkstančiais uždirba, 13 tūkstančių pajamų. Ir čia žmogus su 1 mėnesiu patirtim niekada nedirbė su nekilnojimu turtu ir niekada gyvenime tiek nėra uždirbęs pinigų. Eikit, žiūrėkit, va čia kas skeptikai visi, kur sakėt, kad brangiai moka po 2 tūkstančius už apmokymus, brangiai kaina kyla. Kaina kyla, va lietuviai turėtų suprasti, kad vertingi apmokymai, tą ką aš duodu, iš tikrųjų aš kiekvieną dieną savo užduodu klausimą, ar ne per pigiai. Ar ne per pigiai, nes nu pagalvokit logiškai, jeigu va kaip Gitas niekada neuždirbęs tokios sumos, per vieną dieną jisai uždirba 8 tūkstančius eurų per vieną dieną. Kaip tai pavyko? Nu va teikit, žiūrėkit Gito interviu, aš dabar šitam video jums nepasakosiu, ar ne? Aš tik tai galiu ką pasakyti, va įdomus dalykas, kodėl tos sumos tokios kosminės uždirba, mes iš Gito ėmėm interviu. Tai pagrinde ne tai, kad nekilnojimo turtą aš jūs išmokysiu. Ėmėm iš Gito interviu ir čia įsivardino į visai kitokius dalykus. Čia įsivardino dalykus, mes klausėm, ką tu pats padarėjai, ką įmonė davė ir ką išmokymų gavo. Tai jums įdomu daryti, kas nutiks su jumis, jeigu susimokėsite 1000, 2000, 5000 ar 10000 eurų. Tai ką Gitas gavo pats, o čia sutrumpinta tokia versija, pasakysiu. Jisai pradėjo prisimti atsakomybę. Jam labai padėjo, kad jis pradėjo prisimti atsakomybės už svarbius reikalus vis daugiau ir daugiau ir daugiau. Aišku, tu prisimi atsakomybės, uždirbi daugiau pinigų. Toliau, disciplina, nuoseklumas ir įdirbis. Disciplina, nuoseklumas ir įdirbis.
Na, nu, tai vat, ką jis čia turėjo konkrečiai omeny, reikėtų jo klausyti arba klausyti to interviu, bet disciplina. Disciplina, faktas, kad be disciplinas net iš lovos iškelti, atsikelti negali, ar ne, jeigu labai jau noris pamiegoti. Nu ir, tu, ir trečias, tikėjimas. Tikėjimas. Irgi vėl, ką jis turėjo omeny, reikėtų eiti klausti, ką konkrečiai jis ten turėjo omeny, bet tikėjimas, turbūt tikėjimas savim, tikėjimas, kad tu gali, tikėjimas, kad kažkas yra įmanoma. Tas tikėjimas jam padėjo. Toliau, ką įmonė jam davė? Tai pirmoji vietoj mane pastatė, mano pagalba, va matot, iš įmonės, aš jam labiausiai padėjau iš visos mūsų įmonės, ar ne? Taip pat komanda, jam labai stipriai padėjo ir visa sistema, visa darbinė sistema, tiek elektroninė, tiek visi principai įmonės, kaip mes veikiam, jam irgi padėjo, kad tie rezultatai būtų gauti. Po to, išmokymų, ką jisai gavo, dėmesys, standartai ir sistemingas darbas. Dėmesys, standartai, sistemingas darbas. Dėmesys, taip, jisai buvo pamokytas įvairių dėmesio kontrolės ir koncentracijos technikų. Standartai, nu, faktas tas, kad buvo žmogui paaiškinta, su kuo reikia save lyginti ir su kuo nereikia lyginti. Ir kas yra tikrai geri rezultatai, o kas yra nieko ypatingo, ne? Nu, tai va, tie standartai pakyla pas mane dirbant. Ir sistemingas darbas. Sistemos pasidarimas, kaip ką reikia dirbti. Ir dabar atkreipkit dėmesį, man tai buvo įdomiausia iš tų devynių dalykų, kuris čia išvardino, niekur nebuvo paminėta, kad kažkokios ypatingos nekilnojamo turto žinios. Tai va, aš jums turiu gerų naujienų, kad dirbant pas mus, mokantis pas mus, dirbant su nekilnojamo turtu, nors aš 26 metai dirbu su nekilnojamo turtu, niekur kitas nepaminėjo, kad kažkokios paslaptingos, ypatingas nekilnojamo turto žinios. Atkreipkite dėmesį, visi tie dalykai, ką jis išvardino, yra pagrindė psichologija. Čia yra darbas su savimi, standartų pakelimas, dėmesio kontrolė. Tai va šitos dalykus aš tobulinu, studijuoju, tobulinu jau daug metų. Ir aišku, kai pradeda žmogus dirbti, jo mąstymas kardinaliai keičiasi, jo elgesys, jo dėmesio kontrolė, jo emocinis intelektas, jo intelektas keičiasi labai stipriai per labai trumpą laiko tarpą. Matot, jūs biškutį apgavo, kas mokytis aukštoje ar apskritai mokykla, jums biškutį primelavo, ne tuo dalyku mokė ir nelabai ką išmokė. Iš tikrųjų, žmogaus smegenis pajėgios va per mėnesį laiką išmokti ir pademonstruoti įspūdingus rezultatus, kurių tie žmonės patys negali patikėti, kad jie gali taip gerai dirbti. Pamatot, kokie yra mūsų pajėgumai, kaip galima greitai mokytis. Ne 12, ne 16 metų gauna tą diplomą ir važiuoja į užsienį, ką daryti, fizinius darbus dirbti. Nu tai, jo majo, tokius dalykus galima išmokti per mėnesį, per savaitę. O ne mokytis, baigti aukštuosius, bakalaurus, magistrus, kad važiuoti į užsienį tos primityvius darbus tokius dirbti už kapeikas, ar ne? Bet, vat, važiuoja žmonės laimės ieškoti. Tai va, paskubėkite, dar viena priežastis, taip, negalvokit čia, kad kažkoks bumas vyksta, visi puikiai žinote, kas ta korona, visi puikiai žinote, dėl ko jinai yra sugalvota, dėl to, kad išnaikinti smulkius ir vidutinius verslus, ir žmonės labai daug grįžta iš užsienio, tai va, grįžta ir pirkėjai nekilnojamo turto, čia gera žinia, bet šiaip grįžta iš užsienio žmonės, kodėl? Todėl, kad pavargo, ir nuo tų visų ribojimų, nuo tų visos koronos ir dar netgi kai kurie įtarė, kad čia tik tai pradžia tos visos aferos, kad čia bus blogiau, kad čia gali labai rimtų negerų dalykų būti ir todėl žmonės nori būti namuose. Žmonės grįžta į Lietuvą, grįžta pas savo šeimas, grįžta pas savo artimuosius, nes mano, kad Lietuvoj vis dėlto, jeigu toliau ta situacija taip sparčiai blogės, vis tiek tarp savų Lietuvoje bus kažkaip geriau, bent jau emociškai stipriau jausis, ar ne? Tai va, ir ekonominė situacija yra bloga ir sparčiai blogėja. Ir kas mums yra gerai? Mums, mūsų darbe, mūsų versle yra gerai kol kas. Tai nereiškia, kad visą laiką bus gerai. Dabar žmonės vis tiek bando kažkaip išsivartyti, bando išsikapstyti, parduoda nereikalingą turtą, parduoda turtą. Kažkaip bando gesinti tas skolas dar kažką, tai žodžiu, moka mum didelius pinigus, kad greitai parduotumėm, jau yra dasilaukę žmonės
jo vis dažniau ir dažniau kreipiasi tokie klientai, kur prašo parduoti turtą per savaitę, kur prašo parduoti turtą per dvi savaitės, per savaitę, kodėl? Todėl, kad turi kažkokių jau rimtų bėdų ir senka pinigai, todėl jie prašo kuo greičiau, kuo greičiau. Jeigu seniau būdavo dainelė pardavėjo, aš niekur neskubu, tai mes tokiem pardavėjams sakydavom paskambik už metų. Tai dabar pardavėjai jau atvirom kortom sako, aš skubu, aš noriu parduoti per savaitę, padėkit, sumokėsiu daugiau ir dvigubai daugiau komisinių. Štai iš kur ir atsiranda mūsų tokias galimybės gerai užsidirbti. Bet ar tai tęsis amžinai? Greičiausiai, kad ne. Ekonominė krizė gali pasiekti tokį lygį, kad žmonės tiesiog nueis į apatį ir iš vis nieko nebeparduos, paleista turta, tegul eina geriau per antstolius, dar kažką tai. Ir tada pardavimų skaičius gali stipriai nukristi. Žodžiu, situacija gali būti labai bloga. Bet šiai dienai ta bloga situacija, kuri yra pa žmonės, apkrauna mus daugiau darbo. Kuo mes daugiau darbo gaunam, tuo mes, aišku, renkamės. Turta pasiūloje yra nuo 5 iki 10 kartų daugiau ir mes renkamės su kuo dirbti, su kuo nedirbti. Tai tiek, Šilutė, brangieji, Šilutė, šią minutę, šiai dienai man reikalinga skubiai du brokeriai ir du asistentai Šilutėje, bet nedelskit, mums jau reikėjo jų vakar, ar ne? Bet neateikit pas mūsų visokiom bidom, kad pinigų neturi, kad skolų turit, kad vaikų turit ir todėl jūs negalite dirbti arba gali dirbti mažai arba vat, mes turim jūsų pasigailėti, jokių būdų, brangiai. Čia ateikite tik tai tie, kas nori mokytis, kas nori gerai dirbti, kas nori gerai užsidirbti, kas nori karjerą padaryti. Va, Žydrūnas jūsų Šilutiškis pats geriausias pavyzdys, tik pradėjo dirbti per pirmas 5 dienas 3300 eurų pajamų. Jo 3 mėnesių ankstesnis atlyginimas. Plius reikia nepamiršti, kad jis jau dar yra pasirašęs tų sutarčių, man atrodo, apie 10. Viena sutartis apie 500 gaunas pajamų. Tai va, dar 20 tūkstančių jau yra sugeneruota potencialių pajamų. Ar ne? Jos reikia dabar parduoti, aišku. Reikia marketinti, bet čia jau atskira kalba. Ar ne? Žodžiu, va tokios yra galimybės, brangiai. Paskubėkite, nes Būtent dabar galite jūs ateiti, pradėti darbuoti, paforsuoti, pasidarbuoti kartu su manim. Vėliau aš judėsiu į kitus miestus, vėliau aš judėsiu netgi į kitų šalių rinką. Taip, kad asmeniškai dirbti su manim galimybės nebeturėsit. Aišku, kitose miestuose irgi, ypač su komerciniais objektais, dabar yra galimybė. Prašom, 10 žmonių surinksiu. Po to jau visi kiti, kur norės jau su manim asmeniškai dirbti nebegalės, galės dirbti, aišku, su mano lyderiais, galės dirbti su mano mokiniais, bet jau dirbti su manim yra, jau nebegalės, o dirbti su manim yra žymiai, žymiai geriau, nes tiesiogiai dirbti su manim daugiau žinių perimama, taip sakykime. Nu, po to mūsų komanda didės, po to kiti pridėtiniai dalykai duos naudos. Bet siūlyčiau jum tikrai paskubėti. Ne? Nu ir viskas. Kaip dabar turit mane kontaktuoti? Geriausiai, kad pridėtumėt prie Skype'o visi butai. Skype'as visi butai. Įrašykite Šilutė, noriu pradėti dirbti, turiu 1000, turiu 2000 eurų, noriu startuoti. Jeigu kažkas norit į kitus miestus startuoti dirbti, o dabar ypač Klaipėdos komandą galim sustiprinti, ar ne? Nes ten jau yra kiek 3-4 žmonės, 5 jau žmonės Klaipėdo, ar ne? Su komerciniais objektais, rusiškai kalbantis, ar ne? Kituose miestuose registruokitės, jau iš tikrųjų galim paleisti, bet apmokymai prasidės tik tai nuo spalio 1, ar ne? Bet jau prieiga prie sistemos, galite susimokėti, galite judėti, galima būtų pradėti jau dabar mokytis, bet kol kas dar dirbti ir mano asmenio apmokymų negausit, ar ne? Tas bus tik tai nuo spalio 1, po to jau sekantė grupė bus nuo lapkričio 1, ar ne? Nu ir tiek, tai va, geriausiai būtų į Skype'ą, galite arba prie Facebook'o. Visi prie Facebook'o Darius Overlingas. Darius Overlingas, pridėkit, irgi neuždavinėkit klausimų per daug tenai, kaip čia, kas, plačiau paaiškinkit, niekas jums neaiškinsiu, jeigu jau esate tas rinktas žmogus, turite pinigų susimokėti už apmokymus, suprantat, kokia jums iš to nauda bus pridėtinė, staigus startas, staigus apmokymai, tai tada rašykit. Jeigu ne, žinokit, mes
nėra mūsų tikslas gelbėti skęstančius. Mes ne to reikalų užsiimam. Mes geriau padedam pardavėjim parduoti. Jeigu kažkas turit bėdų, neturit pinigų, suaugę žmonės, o kodėl neturit santaupų? O kodėl? Mano sūnus jau turi tikrai daugiau santaupų negu ir pats yra sutaupęs, negu dauguma suaugusių, kiek aš bendrauju. Nu tai kas dabar kaltas, brangieji, kad jūs nemokate elgtis su pinigais, ką dabar man daryti? 20, 30, 40 metų žmonės neturi prie dušės niekapeikos. Nu kodėl taip dasileidot? Kodėl tai dasileidot? Ką jūs neturit ilgalaikio planavimo? Ką nežinot, kad būna krizės? Nežinot, kad ateina žiemos? Nu turėjot žinoti. Juk ne 5 metų vaikai esat, ne 2. Tai vat verkšlenti, neturit pinigų, skolinkitės, imkit paskolas. Jūs labai, žiūri, žmonės yra labai įdomus. Ima paskolas vestumėm išsikelti, ima paskolas, kad dovanas nueiti gimtadienį, dovanų skolinasi, kad dovanas kažkam pirkti. Bet jeigu reikia lavinti protą ir mokytis, jau ne, jau pinigų neskolins. Jau savo proto lavinimui ne, čia nėra prioritetinis darbas. Tai va tokie nerašykit. Kas nesuprantat žinių, kas nesuprantate, kas yra patirtis mano 26 metų, neskambinkit ir nerašykit, negaišinkit be reikalo laiko, nes po to dar būna parašo, o čia labai domino, labai norėčiau, labai patiko, turi pinigų, ne, vat gal išsimokėtinai dar gal kažką. Nebrangiai, tarybiniai laikai baigės, nemokamų dalykų nėra. Plius aš pats svajau 18 metų kapitalistinėje šaly gyvenu. Norite va taip kaip Žydrūnas, norite taip kaip Gitas. Yra dar daugiau pas mumis jau žmonės darbuoja. Šilutėje va geras pavyzdys. Žydrūnas atėjo dirbti, padarė pirmi du susitikimai, pirma sutartis, per 4 dienas parduotas butas. 3300 eurų uždirbta ir pati pardavėjo man po to skambino, sako, ir aš noriu pas jūs dirbti, nes pamatė, kaip viskas vyksta, tai čia turbūt pats geriausias įrodymas va pardavėjams, jeigu kas turit parduoti turtą, pats geriausias įrodymas, kad mes dirbam ant tie gerai, kad pardavėjas ne tik tai sumokėjo mums 3000 eurų, 3300 dar iš pirkėjo mes gavom 300, reiškia, bet ir pardavėjas dar atėjo pas mus dirbti. Ir pardavėjo, jeigu neklystų, yra pasirašęs ar 2 ar 3 sutartys, jau ką tik pradėjo dirbti ar 2 ar 3 sutartys. Nu tai va, tai čia turbūt yra įrodymas, kad mes tikrai, tikrai labai gerai dirbam, ne? Nu va, šilutiškiai, žodžiu, negalvokit, kad čia jūsų kažkas laukia, čia yra galimybė atsidariusi dabar. Dabar va, savaitė, 2-3 dienos ir viskas, po to tos galimybės nebėra, aš su Šilute nebedirbsiu. Pasilik žmonės apmokyti, dirbs aš asmeniškai. Jau judėsiu į kitus miestus, kitus agentus paruošsiu, kitos pozicijos, komercinis nekilnojamas turtas. Šilutė dabar, savaitė dvi dirbam su Šilutė ir po to jau kolektyvas ten bus paruoštas, sustatyta viskas į savo vietas ir jie ten dirbs daugiau mažiau savarankiškai. Aišku, mano pagalbos karts nuo kartų visada reikėjo ir reikės, ar ne? Nu tai tiek, aš manau pakankamai aiškiai paaiškinau, ko mums reikia Šilutėje, tiesiog darbščių žmonių, darbščių ir sąžinių, ką yra tik, nėra tikrai labai šiais laikais lengva atrasti, nes kaip tik tai disciplinos biškutė, kaip tik tai reikalavo aukštesnių standartų, toj žmogus pradeda meluoti, toj pradeda išsisukinėti, dėja taip yra, aišku, čia taip mano visada darbdaviai, jeigu pakalbėsiu įmonių vadovais, visada jie pasakys, kad va, taip yra, kaip aš sakau, ar ne. Aišku, jeigu pakalbėsiu su tais darbininkais, ypač už minimumus dirbantis, ką jie pasakys? Jie pasakys, kad vadovai plagi, kad jie išnaudoja, kad jie mažai moka ir todėl va, tie už minimumus dirbantis, jie todėl taip blogai ir dirba. Na tai taip jau yra, čia tos dvi barikado pusės. Čia į tos, sakykime, už minimumus dirbančius gal aš nelabai kreipiuosi. Čia man įdomu atrasti žmonės, kurie turi vizijų, kad jie kažką daugiau nori nuveikti, kurie nori mokytis, kurie nori progresuoti, kurie supranta, kad nekilnojamo turto profesija yra daugiametė, ilgą laikį ir jeigu gerai tą dalyką išmoksi ir gerai pasiruoši, tai jau dėl pinigų tikrai nereikės pergyventi. Reikės pergyventi, kaip sutvarkyti pinigus. Kaip sutvarkyti nekilnojamo turtą, kaip su nuomininkais, kad viskas būtų gerai. Va šitoj vietoj biški bus vargo. Bet jau geriau turėti vargo, kad per daug pinigų, negu turėti per vargo, kad jų nėra.
žymiai geresnis vargas yra su nuomininkais, kad jie nemoka pinigų ar ten sugadina turtą, negu vargas, va kaip kiti neturi vaikam ką valgyti duoti ir neturi ką aprengti. Tai toks vargas yra daug skaudesnis, man atrodo, ne? Nu ir viskas, brangiai. O šiaip sakau, visoje Lietuvoje registruokitės, mes paleidinėjom, galim jungti prie sistemos, bet kas mėnesį tam tikrą grupę jau asmeninę pagalbą gausit kas mėnesį, vis didinam žmonių skaičių su visom pozicijom ir su butais, ir su namais, ir su komerciniais objektais. Sistema veikia gerai, žmonėm reikia mūsų darbo, reikia pagalbos, todėl mes ir judam, plečiamės, didinam žmonių skaičių ir rezultatai yra tikrai įspūdingi, žiūrėkit visus kitus mūsų video ir kelsim dar daugiau, tiek Gitas, tiek Žydrūnas, tiek Vaidotas, čia vis daugėja pas mus gerai tų dirbančių žmonių. Visų pirma, nepamirškit, kad tie vat užmokamus apmokymus ir pagalbą dirba dabar tik tai vieną pirmą mėnesį ar antrą mėnesį tik tai te dirba ir tokie vat įspūdingi rezultatai. Kągi, Darius Overlingas Facebook'as ir visi butai, Skype'as. Tikrai paskubėkite registruotis, jeigu aš spėsiu, aš pats padarysiu pokalbis, jeigu nespėsiu, pakalbės Monika, mano žmona, nu ir spręsim ir žiūrėsim, bet būkit tikrai rimtai pasiruošę iš karto startuoti, būkit pasiruošę pinigus jau ir galėsit startuoti, kad ir šiandien pat, jeigu sutarsim. Iki malonaus, Darius Overlingas Facebook'as, visi butai Skype'as ir prenumeruokit visi butai YouTube'o kanalo. Iki.